Tai gerai, man atrodo, pradėsim. Padėvė ne pauką? Man? Tai jis prišildė, tai prikvėpavo. Tai iš tikrųjų šiandien yra labai tokia... labai didelė diena. Kažkaip visada svajojau, kad kažkada grįšiu čia, pavadint kažką, kažką parodyt. Ir tokia jaučiu labai didelę atsakomybę. Nes kažkada pasakiau savo garsiai, sakau, svajoju kažkada suvaidinti kaime ir būtinai dvare. Ir tik pasakiau ir tenai, nežinau, dvi savaitės praėjo ir Gedas paskambino, sako, žiūrėk. Sako, yra Jonavoj, sako, parodyt. Sako, nu ir Žeimiuose surasim dvare, tikrai. Sako, nu gerai. Kažkaip įsivaizdavau, kad rodysim ten, bet ryte atvažiavom su Šaru čia visko tvarkyti ir čia buvo butas. Čia kažkas gyveno prieš tai. Tai viską mes iškrausim tenai, televizorių, sofą, fotelius, viską. Ir va šiandien čia yra teatras. Tai labai džiugu. O aš esu Raimundas Klezys. Dauguma mane pažįsta. Bet daugelis mane vadina Ruso arba Ruskiu. O tokią pravardę aš gavau mokykloje, kai pradėjau eiti į pirmą klasę. Ir su visais pasirinkau bendrauti ne lietuviškai, o savo mamos kalba. Ir nuo to laiko visi mane vadina Ruso arba Ruskiu. Pabaigęs mokyklą, aš išvažiavau gyventi į Vilnių, pasirinkau teatro pedagogo, vėliau aktoriaus kelią. O šiandien, kaip ir sakiau, man yra labai svarbi diena, kadangi vos baigiau mokyklą ir iš lietuvių valstybinio gavau 7%, labai atsiprašau, mokytoja. Šiandien debiutuoju kaip dramaturgas. Ir noriu jums pristatyti savo pirmąją pjesę vienam aktoriui. 18 puslapių, 9 scenos, pavadinimu Dulkėti veidrodžiai. Pjesė egzistuoja keiksmažodžių, todėl jeigu šalia yra vaikų, tai uždenkite ausis. Tai pradėsim. Pirma scena. Kas kaltas? Liepos 13 diena, penktadienio naktis. Didelis kultūros centro pastatas, kurio langai eina nuo žemės iki stogo. Jis primena didelį akvariumą. Jame intensyviai mirksi šviesos, tranko disko muzika, žodžiu, vyksta diskoteka, žmonės linksminasi, linguodami nuo kojos ant kojos. Vienam salės gale stovi vyras, kurį mes visi šiandien vadinsime Šauliu. Jis mirksi kitam salės gale stovinčiai moteriai, kuri šiandien bus auka. Moteris atsako po pačiu. Netrukus jie jau mirksi vienas į kitą, šaudo akimis. Na, žinoma, akis šiek tiek netaiklios, nes prieš diskoteką abu savo kompanijose iššovė po keletą butelių šampano. Bet tai tik padėjo jums atrasti kažką bendro. Netrukus jie jau susitiko to diskotekinio akvariumo centre. Ir Šaulys paklausė esminio klausimo. Jisai paklausė, gal einam šampano? Auka pakėlė antakius ir atsakė, gal ir einam šampano? Ir jie du nuėjo. Nuėjo į Šaulio vieno kambario butą, kuriame iššovė šampaną, kuris net nespėjo sutikėti į taurės, nes paprasčiausiai Šaulys tokių neturėjo. Rodos, tame bute iš vis nieko nebuvo, tik užuolaidos, sofa ir lova. Noriu pridurti, kad sofa pasidarydavo iš lovos ir tai buvo vienas ir tas pats daiktas. Bet ką turėjo, to ir naudojosi. Jie griuvo į tą sofą lovą nuskaltais patalais ir Šaulys lėtai pradėjo lukštenti auką. Sluoksnis po sluoksnio. Lyg vaikas, kuris lukštena sušilusi saldainį. Lyg virėja, kuri lukšteno kopūstą valandėlėms. Lyg gimtadienio jubiliatas, kuris pakuoja tvirtai užpakuotą dovaną. Jis ją lukšteno labai ilgai. Jis ją lukšteno taip ilgai, kad auka tiesiog neiškentusi pasakė. Jau tave matė, gal tu gali greičiau?
Ir šaulys paklausė, jisai paklausė ir išlūkšteno paskutinį sluoksnį, po kurio kambarį užpildė neįtikėtino grožio garsai, kurie priminė klikiančias žuvėdras prie jūros. Ant žemės stovėjo nugertas šampano butelis, o nuo dviejų žmonių sąjungos lėtai rasojo buto langas. Nuo to laiko jiedu pamėgo ir diskoteką, ir šampaną. Todėl tai pradėjo daryti daug dažniau. Po 7 mėnesių, sausio 13 dieną, irgi penktadienio naktis, už lango važinėjasi tankai, kareiviai vaikšto su automatais, žodžiu, vyksta diskoteka, žmonės linksminasi. 7 mėnesių šaulio ir aukos draugystė su kaktuvės. Lygiai tas pats vieno kambario būtas, tik dabar jau su išjungta šviesa. Moteris laikosi už pilvo, ji laukiasi. Ir jie žiūri pro langą į mirksinti dangų. O dangus taip ryškiai mirksi, taip ryškiai, kad net užpildo visą kambarį šviesą. Moteris žiūri pro langą ir tiesiog neiškentusi pasakė. Da. Herėva znaet, kaip čia viskas pasibaigs. Nu da. Herėva znaet. Nu ir nekuiva znaet, kodėl aš iš vis čia atvažiavau. Kokie aš galėjau likti ten? Ten, kur... Nu, kuiva znaet, kur, bet kur. Tik ne ten, kur mirksi dangus. A tu, kuiva znaet, kodėl, žiūri į tą... Kuiva znaet kokį dangų ir nemirksi, žiūri, nes įdomu, klausyk. Įdomu žiūrėti, kaip dangus mirksi, a visi šaukia kaip siaubo kambarį. Na ir ta kuiva znaet, kodėl aš negalėjau būti pašauta kur nors kitur, kur nors kito. Kodėl aš dabar turiu žiūrėti į tą dolbą na dangų ir nemirksėti. Nors aš iš prigimties, esu mirksinti. Mirksinti nuo to laiko, kai mano mirksintis tėvas, kuris jau, kuiva znaet, kiek laiko nemirksi, ėmė ir iššovė. A po to šuvio aš gimiau kaip mirksinti. Aš visą gyvenimą buvau mirksinti ir tik vėliau tapau nemirksinti. Palauk. Tai kas kaltas? Kas kaltas, kad dangus mirksi, o akis ne? Kas? Aš? Kas? Grindis? Kas? Dangus? Langas? Kas kaltas? Jop tvojų matį. Šaulys priejo prie aukos, uždėjo ranką ant pėties ir pasakė. Viskas bus gerai. Gerai? Kas gerai jo tvojų matė? A tu žinai ką? Aš žinau, kas kaltas. Jis dėl visko kaltas. Dėl visko, kas vyksta mūsų gyvenime. Tai palauk, čia kas kaltas? Tai čia, čia aš kaltas? Ne. Ne tu? Tai kas? Nu tai kaip kas kas? Ne, tai tu sakei, kad kažkas kaltas. Tai kas kaltas? Aš kaltas? Tai ne, ne tu. Nu tai tu sakei kas? Nu tai kaip kas kas? Aurimas Sabonis! Kas? Aurimas Sabonis! Tu turėjau minį Arvidas. Nu, Arvidas, a koks skirtumas? Čia jis kaltas, kad aš negaliu būti to, ko esu. Nors nuo pat mano išovimo aš ir buvau to, ko ir turėjau būti. Kaip? Da netiek jau ir svarbu kaip. Svarbu kas? A kaltas jis. Jis dėl visko kaltas. Jis kaltas, kad prieš... Nu, herio znaet, kiek laiko užsimerkęs. Mėtė to savo dvitaškius ir tritaškius. Čia jis kaltas, kad arzino visus su savo to dolbanų šokiu. Čia jis kaltas, kad spyrė tą dolbaną sviedinį, kuris pataikė į tą dolbaną mirksinčią lempą, kurį po to spyrė ir tapo nemirksinti. Ką tu to nori pasakyti? Aš noriu pasakyti, kad čia jis kaltas, kad šiandien pas mus į miestą atvažiavo šitie reiveriais persirengę kareiviai. Dėl diskotekos mūsų gyvenime kaltas Arminas Sabonis. Tu supratai?
Šaulys nieko nepasakė, pakėlė šampano butelį, išgėrė iki dugno, kelias minutės pažiūrėjo pro langą ir užtraukė užuolaidas. Užtraukė ir griuvo į sofą lovą nuskaltais patalais. Moteris liko stovėti prie lango užtrauktomis užuolaidomis. Ji viena ranka laikėsi pilvą, kuriame buvau pašautas aš. Aš taip ir nenusprendžiau, ko man geriau būti, mirksinčiu ar nemirksinčiu. Bet po akimirkos pasigirdo vyro knarkimas ir jam pradėjo tekėti iš burnos šampano purslų seilės. Antra scena. Žvejys. Diskotekos, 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 diskotekos. Po paskutinės mūsų bliksinčios diskotekos mes atsikėlėm ganėtinai vėlai, maždaug po 13 metų. Na, tiksliau atsikėliau aš vienas, nes po to kareivo nei šaulys, nei jauka pakilti iš lovos negalėjo. Kambario limpančios grindys buvo nusieto žaliai šampano buteliais, o už lango švietė saulė. Tada aš taip ir nenusprendžiau, kuo man geriau būti, mirksinčiu ar nemirksinčiu. Patarimo nesitikėjau ir iš lovo knarkiančių žmonių, aš tiesiog stovėjau ir žiūrėjau pro langą, žiūrėjau į saulę, kuri kilo iš šiferinių stogų. Ir tada aš pajutau nenusakomą jausmą, kurį to nupasakosiu. Aš pajutau, kad aš esu žvejys. Taip, žvejys. Man nereikėjo atsakymo, ko būti. Aš tai pajutau. Ir nuo to mano teleskopinė meškerė pati išsitraukė kaip laivo kapitono binoklis. Ir tas binoklis man sakė, tu esi žvejys. Tu turi žvejot. Na, po tokio pareiškimo man neliko nieko kito, kaip tik žvejot. Mano namai buvo pavirtę liūnų, kuriame skendo šaulys ir auka. Aš nenorėjau skęst kartu, todėl išėjau į kitą liūną. Kitą, kuris nebūtų toks gilus kaip namuose. Tai aš pradėjau žvejot. Tai buvo mano pomėgis ir galimybė pabėgti iš nesibaigiančios diskotekos namuose. Tik aš buvau labai prastas žvejys ir dažnai krisdavau į vandenį, taip išbaidydamas visas žuvis. Žodžiu, aš eilę metų žvejojau ir pagavau nieko. Iki tol, kol aš pagavau pirmąją savo gyvenime žuvį. Na, bet po to jau ten sekė visas nerštas ir yra ir kuojų tekė pagauti, ir lydekų, ir ešerių, ir karališką rają yra tekė ištraukti. Taip kad, kol šaulys ir aukas skendo savo žalių butelių liūnę, aš jums papasakosiu apie pirmąją savo gyvenime žuvį. Kaip ir kasdien, aš einu prie liūno, atsistoju ant liepto ir žiūriu į vandenį, kuriame atrodo nėra nei vienos žuvies, kuri galėtų užkipti ant mano kabliuko. Todėl aš sugalvoju mesti visus jaukus ir visus masalus, kad galėčiau prisijaukinti bent kokią žuvį. Aš vėjoju. Naktis artėja, reiškia žuvis tolsta. Jeigu ir toliau taip tols, tai vėl teks susivinioti savo meškerės ir vėl grįžti savo tą dvigubai gilesnį liūną. Ir jau tik pradėjus vinioti meškerės, aš pajutau, kad užkibo. Ir mane apėmė toks geras jausmas, tik trumpas, kaip lieptas, ant kurio stovėjau. Užkibo. Ir su kiekvienu įtraukimu aš jutau, kaip toji žuvelė vis arčiau manęs. Buvo taip malonu, kad atrodo elektra nubėgdavo į kliuksinčius botus. Buvo taip malonu, kad atrodo liūnas su dangum susijungė į vieną masę. Buvo taip malonu, kad po kelių akimirkų aš baigiau šitą žvejybą ir kritau nublokštas į krantą. Aš baigiau šitą žvejybą ir tapau tikrų žvejų. Taip, aš ją laikiau savo rankose. Jausmas buvo dviejopas. Buvo labai malonu ir šlikštu vienu metu. Kol galiausiai aš pajutau, kad man jos nereikia.
Ašgi nevalgau žuvies. Aš ją tik žvejoju. Man nereikia jo savo namuose, nes žuvisgi nesupranta, mirksinti ją ar nemirksinti. Tai buvo labai keistas jausmas, kuris privertė mane paimti ir išmesti ją atgal į vandenį. Bet, nepaisant to, man labai patinka žvejot. O kam nepatinka? Viskas gerai? Gerai, galime eiti toliau. Tai gerai, kita scena. Kitai scenai man reikės jūsų pagalbos. Norėčiau pakviesti... Jaučiat, kaip artis mirtėja. Norėčiau jūsų pakviesti. Paplojam Gintaras. Galim nenusirenginėti. Gal kaštams. Tai dar kartą Gintarą paplojam. Ir norėčiau pakviesti jūs. Dažniausiai tai būna kaip prieini, kurie nenori, tai va taip slepiasi. O kėdėlė. Kuo jūs vadu? Jūratė. Jūratė, paklokim Jūratė. Susipažinkit, čia yra Gintaras, čia yra Jūratė. Tai aš paprašysiu jūsų padėti man paskaityti vieną sceną, gerai? Bandu. Tai jūs esate čia. Jūs esate čia. O žiūrovai, žinot, ką darykit, palaikykit. To nerodykit veidų kažkaip ar kažkaip, bet tiesiog širdį sirkit, gerai? Tai jūs būsite auka. Aha, aš akinių nepasiimu. Improvizacija. Ir gerai. O skoninkite. Skoninkite, kas pliusimis. Ačiū. Gerai, žiūrėkite, čia yra jums moko rūkta, kur jūs turite skaityti. Taip, o čia yra veiksmas, kurį turėsi daryti. Gerai? Taip. Kas galėjo pagalvoti? Pasiruošę? Tai jūs dar kartą paplokit. Trečia scena. Svogūnai ir lempinis tauras. Vieno kambario būtas, kuriame ant sofos sėdė šaulys ir auka. Jėdu iššovė po keletą butelių šampano, veda agresyvę diskusiją ir tranko į lempinį tauro televizorių. Bet jau girdi, ką aš tau sakiau? O ką čia girdėti, kai nėra ko klausyti? Tai aš tau paklausysiu. Žinai ką, šūdinas tas tavo televizorius. Tu kau durna. Tu čia tauras. Tai kiek dar trankysim per lempą tą tavo taurui? Tu tau kol reiks. Tai visą gyvenimą gal? Atleisk, bet tiek laiko aš neturiu. Aš pėdinau iš žvejybos namo. Ėjau ne žemė kaip įprasta žemiečiai, o pakilęs virš jos. Šiandien man yra labai svarbi diena, nes šiandien aš pagavau pirmąją savo gyvenime žuvį. O tai yra taip svarbu, kad nuo to svarbo žmogus pradeda ne eiti žemę, o sklesti. Aš matau artėjantį link manęs dvigubai gilesnį liūną, kuriame šaulys ir auka ėda vienas kitą ir tranko į lempinį tauro televizorių. Tu suprasi, kad čia ne aukas, ne vyras, ne sabonis nėra kaltas. Tai kas kaltas? Kaltų nėra? Kaltų yra. Kaltų yra? Taip yra. Kalta tavo lempa, kurią daug per daug visi pritrankė. Ajop, tvojų mat, kaip aš pati nesugalvojau tokios huinios. Tai gal dar pasakysi, kad dėl šio traukimo aš tapau nemirksinti? Tai aišku dėl to. Dėl kokį daugiau? Tu gavai per lempą ir ji tapo nemirksinti. Ajop, tvojų mat, nu čia ir pasakėj. Jie ėdė vienas kitą, tarsi žmonės jėstų šaltieną su krenais. Jie rijo vienas kitą ir nepastebėjo manęs. Jie ėdė taip intensyviai vienas kitą, kad suėdė jų akis ir ausis. Jie manęs negirdėjo ir nematė, kai man norėjosi būti matomu. Tai tu nori pasakyti, kad mirksintis žmogus kažkuria prasme yra labiau žmogus nei nemirksintis? Tu esi žmogus, nes tu nemirksi. O tas mirksi ne žmogus? Manau,
mano plyšusios kelnes ir lygiai toks pats veidas yra nematomi. Nes tie, kas turi pamatyti, patys yra plyšę. O kažkur girdėjau apie vieną tokį labai gerą žmogų, kuris dirbo labai keistą ir sunkų darbą. Jis pjaustė svogūnus. Jo tikslas buvo būti matomu. Todėl, siekdamas panašaus tikslo, aš imuosi šito darbo. Suėdė vienas kitą. Jiems nereikėjo net ir mano svogūnų. Pažadu, kad ir kas atsitiktų, daugiau gyvenime nebepjausiu su svogūnų. Nebent labai norėsiu. Ir niekas aplinkui negirdės ir nematys. Aplodismentai. Čia buvo geriausias skaitimas. Tikrai. Tai ką, mes važiuojam toliau, gerai? Ketvirta scena. Dulkėti veidrodžiai. Naktis mūsų tamsios. Vos kas antras žibintas dega aplink liūną. Visų kitų galiojimas pasibaigęs, liūnas tuščias. Tiksliau visi abu. Pirmas tas, kuriame gaudydavo žuvis, jis tuščias, vos kelios žuvelės plaukė, kurios jau seniai buvo pagautos ir paleistos. O antras buvo tas dvigubai gilesnis su tauro televizorium dugne. Bet jisai irgi buvo tuščias. Nes mano mylimieji Šaulys ir Auka išskrido į pasaulio kraštą. Netikrino mano namų darbų ir nesužinojo, kad pasaulis yra apvalus ir neturi kraštų. O tai reiškia, kad pats tolimiausias pasaulio kraštas yra ten, kur esi dabar. Taip, kad nuo savęs nepabėgsi. Bet nėra ką kalbėti apie tuos, kurių nėra. Todėl mes užsidarėme į savo žvejų namelį. Tai buvo malkomis šildomas namas su dideliais kambariais, kuriame mes sėdėjome nenusiavę batų. Sėdėjom ir tylėjom, nes ką čia be kalbėsi. Reikėjo apšilt tam, kad galėtum nusiimti purvinus batus ir brolių iššauktinės triukės. Apšilt ir pagaliau sėdėti vienas prieš kitą nogiems. Bet vis dar buvo šalta, nes malkos nevirtusios žarijomis, o tai reiškia, kad ir mes buvome neapšilę temams. Mes buvome neapšilę, nes nebuvo žuvų, kurias galėtų sušildyti. Žodžiu, nėra ką gaudyti, nėra kam pasigirti laimikiu. Kiekvienas pats savo didelis ir gražus laimikis. Staiga, aš pamačiau, kaip vienas žvejys nukabino nuo sienos kabantį veidrodį ir pasidėjo savo ant kelių. Veidrodis nuklotas dulkėmis. Norint išvysti savo atspindį jame, reikia nupūsti dulkes. Aš stoviu ir žiūriu, kaip tai daro tikri profesionalai. Jie pučia tas dulkes takelį po takelį ir nupūtę žiūri į savo kreivą atvaizdą jame. Tada ateina taško eilė, kuris tai padaro labai greitai. Jis įkvepia ir savo rudų akių vyžiais pasižiūri į kreivą savo atvaizdą jame. Tada ateina Monkevičiaus eilė, kuris padaro tai greitai, preciziškai ir profesionaliai kaip tikras dainininkas. Jis tai daro nuo to laiko, kai tokia moteris vardu Akvarelina pradėjo diktuoti madas jo piešimo sąsiuvinyje. Nuo to laiko jis nustojo domėtis paveikslais, jis pradėjo domėtis veidrodžiais. Tiksliau, savo atvaizdų jame nuputus dulkes. Bet apie tai vėliau. Nes dabar veidrodis atsidūrė ant mano kelių. Aš pasikėliau tą veidrodį. Ir žiūrėjau į tą paskutinį likusį dulkių takelį jame ir galvojau,
ar iš vis verta pusti tas durkes? Gal geriau nueiti prie liūno, užmest meškerės ir gal kas užkips? Tada prisiminiau savo mylimą šaulį, kuris, kiek pamenu, trankydavo lempinį Tauro televizorių. Pagalvojau, o kaip jis pasielgtų? Ką jis darytų? Ką jis darytų? Ogi išplauktų į šiltus kraštus, kur gimba ne šiaip vietinės lydekos, o atlantinės lašišos. Taip kad nėra čia ką ilgai galvot. Aš pasiėmiau tą veidrodį, prisitraukiau jį arčiau veido ir smarkiai įkvėpęs. Nupučiau tą paskutinį, bet pirmą savo gyvenime durkiu tą kelią. Ir pažvelgiau į savo kreivą atvaizdą jame. Ir nuo to laiko visų veidai pradėjo gražėti. Mes pradėjom grožėtis vieni kitų gražėjančiais veidais. Ir tai matėsi ne tik man vienam. Visi tame strate sėdėjo, pradėjo grožėtis vieni kitais. Taškas, keistai trindamas galvą į pagalvę, staiga atsisuko mane ir pasakė. Ruslo, bet tu žiauriai gražus. Ne, rimtai, bet supranti, ne išvaizdą, bet tu turi tokį savį, tokį, nu, tu kaip ir gražus, bet ne išvaizdą. Bet tu turi tokį, nu, tokį kaip, nu, kui žinai, kokį gražus ir viskas. Netrukus mūsų šaltas žvėjų namelis pavirto negyvenama sala, virš kurios kabo užrašas meilės ir pagarbos oazė. Mums to labai reikėjo. Mums tai labai patiko. Mums tai taip patiko, kad tai pradėjome daryti ko ne kasdien. Susitikinėdavom, kai saulė imdavo leistis, o jį tokiu metu leisdavosi ganėtinai anksti. O išsiskirdavom, kai saulė vėl patekėjusi, kviesdavo rinktis į namus, kur mes visi mokėmės būti protingais. Mus buvo galima vadinti ne šiaip Ruso, Tašku ir Monkevičiu. Mus galėjai vadinti tiesiog gražuoliais. Domėjimas pamokomis ėmė aukti. Viskas skambėdavo tarsi ritminga techno muzika grojant iš ausinukų. Viskas buvo kaip buvę, tik pasikeitė keli dalykai. Pirma, mes nebėgdavome per pertraukas į valgyklą. O antra, viskas tapo daug įdomiau. Monkevičius pradėjo daug piešti. Atrodavo, kad jis nieko negirdė aplink. Tik ta pieštukų muzika, kuriai pritardavo tas ritmingas pulsavimas galvoje. Jis nieko negirdėjo, jis piešė ir piešė. O moteris vardu Akvarelina stovėdavo ir žiūrėdavo į tos muzikas skleidžiančius pieštukus. Ji irgi norėjo taip groti tais pieštukais, bet jos pirštai paprasčiausiai buvo per stori. Per stori sugroti tokią muziką, todėl jai neliko nieko kito, kaip tik stovėti ir pavydėti. Tačiau Monkevičius nieko negirdėjo. Jis tik klausėsi tos pirštukų muzikos ir to ritmingo pulsavimo galvoje. Thank you.
tuo tarpu kitame to namo kambaryje taškas daug visur ir be persojo kalbėdavo. Dažniausiai jo tekstai būdavo kandus. Jis taip smaginosi. Jam buvo linksma taip leisti laiką tame name. Kartais jis susikivirčia su viena šio namo gyventoja. Tili, smulki mažutė moteris, ramiu tonu bandė paaiškinti, kaip sunku, kai jis tiek daug kalba ir dažniausiai nei tema. Tačiau taško nepaveikė moterėlės ramus tonas. Jis ir toliau traukė ją per dantį. Tada tili mažutė moteris paprašė taško išeiti. Ji priejo prie durų ir pasakė: eik lauk. Taškas smilkiniuose supulsavo kraujas. Jis nieko nesakydamas paėmė ir apvertė aukštin kojomis stalą. Apvertė ir pajudėjo durų link. Jis priejo prie durų, atidarė duris, peržengė slenkstį ir pasakė: pati tu eik. Nahui. Ir išėjo. Išėjo ir daugiau ten niekada nebegrįžo. O aš tuo pat metu kitame kambaryje labai daug galvojau. Galvojau apie tą meilės ir pagarbos oazę. Aš galvojau apie tą negyvenamą salą, iš kurios nesinorėtų išplaukti. Aš galvojau apie formulę, nuo kurios viskas vėl netaptų šaltais namais, su palova besivaliojančiais dulkėtais veidrodžiais. Bet juk turi būti formulė. Juk turi būti formulė tokiam reiškiniu atsirast. Juk turi būti. Diskutuojant man pačiam su savimi ir negaunant man reikiamo atsakymo, aš sutikau tašką ir užpoliau jį 45 minutės brandintų klausimų. Ei, seni! Seni, palauk! Palauk! Žiūrėk, kaip tau atrodo? Ar yra tokia meilės ir pagarbos oazė, kuri galėtų trūkti belie kiek laiko? Kas? Ne, aš tavęs rimtai klausiu, kaip tau atrodo, ar yra tokia meilės ir pagarbos oazė? Seni, tau gal plyta pizdanulo per galvą. Ne, aš tavęs rimtai klausiu, kaip tau atrodo, ar yra tokia oazė? Seni, tu gal per kūno kultūrą nuo turniko į banus ant smegenų. Ai, žodžiu, pamirš. Ruso, vapšė čirų vyru. Čainikas perkaita, jo? Gal tu išeik į lauką, pasivaikščiusi, aplink parkelį apieisi, prie upelio nueisi, aplink liūną pavaikščiusi. Oazė, jisai sako, kokia oazė gali būti? Ei! Ruso! Atsitiko kas? Negavus man reikiamo atsakymo, aš pajudėjau durų link. O mano galvoje susimaišė klausimai ir taško šūksniai apie mano smegenų funkcionavimo sutrikimus. Gerai, dabar aš jūs norėčiau supažindinti su savo drauge. Gerai? Ar gerai? Ką? Taip. Jos vardas Valda. Valda šiaip yra labai keista. Žiauriai keista. Valda turi tokį keistą įprotį valioti žmonėm po kojomis. Ir dabar kažkuriam iš jūsų po kojomis. Pasižiūrėkit. Iš tikrųjų, nemeluoju, pažiūrėkit savo po kojomis.
tai ištraukit. Žiūrėkit, aš perduosiu merginai gerai šitą valdą. Nu, bet čia aš... Čia atvaigo drąsus. Mes pakalbėsim. Tai bijočiu. Gerai. Tai aš noriu perduoti valdą. Vėl mirtis atėjo, ne? Nebijokit, nebijokit. Perduoti jum. Paulina, turi pravardę? Ne? Nu, bet tavo vardas gražas. Tau nereikia pravardės. O tu viena atvarė? Su kuo? Su tėvais. Bet draugų neturi? Tai labai gerai. Labai gerai, kad turi. O žiūrėk, o galiu tavęs paklausti tokio asmeniško klausimo, bet jeigu tu norėsi, galėsi neatsakinėti, gerai? Tu rūkai? Ne. Čia tėvai yra, ne? Taip. Ne, viskas gerai. Galbūt gali nerūkyti, nebūtinai gali nerūkyti. Aš, pavyzdžiui, irgi nerūkau. Bet jeigu tu rūkytum, tai šiandien ir aš parūkyčiau. Čia dvare. Vienintelis šansas turi gyvenime parūkyti dvare. Daugiau niekada nerūkyti. O žolė? Tebe yra, ne? Nerūkia. O tu turi šunį? Ne. Norėtum? Tai... Nes jis ar devyni šunikus, man šitą šuo atsidėdė galvoje. Jeigu gali Facebook'e pasidalinti gerai šito... Kokius tu čia ne? Galvojau randas. Turi vernų? Ne. Visai neturi? Inkubatoriai gyvenė. Aš tai turiu, žiūrėk. Tai koks pirštas. Žinai, kas buvo? Mano geriausias draugas trenkė man su panašia kuvalda kaip pirštą. Jisai galvoja, kad aš patrauksiu, o aš galvoju, kad jisai nežiūrėjo. Ir aš žinok, apsisuka gyvenimas šiandien, va, jisai sėdi tenai ir leidžia muziką. Aš nežinok, nekinčiu. Bet iš tikrųjų ne. O... Šiaip tai, jeigu tu turi kažką ir manęs gali paklausyti. Bet aš tai nežinau, ką aš tavo atsakyčiau. Kas? Mirksinti ar nemirksinti? A, žiūrėk, sugalvau. Pažaidžiam tą žaidimą. Kas pirmas sumirksės? Gerai? Bet aš. Mane? Būna žmonėm, kad mirksi labai daug. Prieš jos visada reikia žaisti, visada laimėsi. Žiūrėkit, paskaičiuokime iki trijų ir mes pradėsim, gerai? Vienas, du. Jo, iš naujo, palauk. Jūs keturis metus mokinotės to. Nemirksėt, jo. Gerai, varom. Vienas, du, trys. Ir nesijok, ir nekvepok. Biškai kvepok, dalinas nuolpusė. Smirksėjai. Nori revanšą? Aš noriu, kad tu paimtų revanšą. Gerai, dar kartelį skaičiuojam. Vienas, du. Palaukit. Jūs irgi atsisukit į savo kolegas, kaimynus, gerai? Atsisukit, atsisukit, kaip? Mes norim, jūs žiūrėjom, kad neapgausit. Neapgausit, neapgausit. Tai vis tiekgi nematot be akinių, koks skirtas. Tai ten iš arčiau, kolegas ar trumpolegas. Gerai, atsisukit į draugus ir... Vienas, du, trys. Gerai, galim baigti, galim baigti, galim paploti. Paploti. Žiūrėk, Paulina, o tau buvo gyvenime tokia situacija, kad kas nors tada taip suerzina, kad tu atrodo norėtum...
pabučiuot. Trenk. Nu, meilės iki nepykantos vieną žingsnį. Žmogui trenk? Nu, nebūtinai žmogui, gali ir kompiuterį sunerbinti, ar ne? Šiais laikais ir telefonas gali. Bet būna taip, kad šiek tiek greit susierzini, ar ne? Ne. Ne? Gerai, žiūrėk, kai ką sugalvoju, atsistau. Iškelk. Bet laikyk. Jis nekris taip, jo? Gerai, pastovė. Truputėlį prisimink tą jausmą. Tai? Laikyk į vidų ir kuvaldą laikyk, greitinai. Ir trenk iš visų jėgų per kuvaldą, gerai? Paskaičiuojame iki trijų. Per kuvaldą? O. Atsiprašau, man šizofrenija. Gerai, paskaičiuok iki trijų. Vienas, du, trys. Šaunu, ale, antras lygis. Dabar trenk per mano telefoną. Ne. Ne, nebijok, taigi visi tikisi. Tikitės, taip, kad trenk. Nu, taip. Gerai, skaičiuok iki trijų. Vienas, du, trys. Palauk! Gerai, pavyzdžiui, man telefoną. Aš būtų darysiu. Savo paskolinsiu. Ne, kauj. Varo. Ką? Pirštą. Pirštą dėl. O gal dedam dviesę? Dviesę drąsiau. Gerai, žiūrėk, aš padėsiu pirštą. Ne. Tai tugi netrenksi per pirštą, aš jį patrauksiu ant trijų. Skaičiuosim iki trijų. Vienas, du, trijų. Bet žiūrėk, anksčiau netrenksiu. Gerai. Gerai, skaičiuosim iki trijų. Vienas, du, trys. O, kaip stipriai, trenkiai net nesugėdo. Ačiū. Paplokit. Ačiū tau labai. Ir tu esi pabėdėsiu. Aš tau pabėdėsiu. Valda tau dovanų. Paplokim dar kartą. Žinokit, dar liko pusė pjesės. Galėtume pertrauką pasidaryti. Jokauju. Negalim pasidaryti pertraukos, nes čia vienu veiksmo pjesė ir taip trumpa. Dar kol išeisim, kol grįšim. Ir rytojus ateis. Žinot, ką geriau pasidarom? Pasidarom mankštą, visi atsistokim. Ir va taip judinam kojas, pajudinam. Labai gerai, labai gerai. Wow, wow. Va taip padarom dubinį. Padarom dabar vėl taip. Ir dabar surankom taip. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Šaunoliai, dabar tik su žodžiais. Sienos, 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 lubos, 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 stogas, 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 tūsas, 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 tūsas. Ir dvigubai greičiau. Sienos, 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 lubos, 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 stogas, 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 tūsas, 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 tūsas. Ačiū, paplokite. Ačiū. Šešta scena. Monkevičius ir Malevičius. Kazimieras Malevičius, lenkų kilmės, rusų tapytojas, geometrinio abstrakcionizmo pionierius. Štai čia jo autoportretas. Kaip gražu. Gerai, einam toliau. Vienas iš žymiausių darbų pavadinimu Juodasis kvadratas. Tikriausiai daug kas esate matęs. Kaip gražu. Gerai, važiuojam toliau. Dar vienas labai geras raudonas kvadratas. Kaip, gražu? Ne. Gerai, važiuojam toliau. Dar vienas labai fainas. Kaip jūs galvojat, kaip vadinasi? Du kvadratai. Juodas kvadratas, raudonas kvadratas. O čia jau vienas iš paskutinių darbų. Pavadinimo sustingęs laikas. Matot, kriaušės, vynuogės, obuoliukai. Aišku, jūs manęs nepaklausėt, Rusovo, tai kodėl čia tą krepšį atsinešė? Aš pasakysiu tiesiog, man gražu, primena kaimą. Tame kaime aš ir susipažinau su Monkevičiumi. Monkevičius buvo labai išvaizdus jaunuolis. Jis buvo panašus į Malevičių. Bet ne išvaizda, nes kaip matot,
Monkevičius daug išvaizdesnis už Malevičių. Jie buvo panašus savo biografiniais faktais. Jie abu gyveno didelėse šeimose. Monkevičius turėjo 9 brolius ir sesės, o Malevičius 13. Jų abiejų mamos buvo namų šeimininkės. Jiems abiems reikėdavo labai daug dirbti žemdirbystės darbus laukuose. O pagrindinis jų panašumas buvo tas, kad jie abu mėgo piešti. Aš irgi piešdavau. Tiesa, man tas visai nepatikdavo, bet aš turėdavau taip daryti, nes tokios buvo tų namų taisyklės. Mes tuo metu darydavom daug dalykų, kurių nesuprasdavom ir nematėme tame jokios prasmės, bet darydavome tai, nes tai pasirodė kažkam labai svarbu. Žodžiu, vieną kartą aš nunešiau savo piešinį moteriai, kurią mes visi vadinome akvarelina. Iš tikrųjų, tai nežinau, ar tai buvo jos vardas, ar pravardė, ar jai prie veido tinkantį pravardė. Žodžiu, nuėjęs pas akvareliną, aš paklausiau esminio klausimo. Aš paklausiau, kaip? Gražu? Labai gražu. Tuomet mes pamatėme, kaip nuo savo prakaituotos kėdės pakilo Monkevičius ir pasiėmęs baltą lapą su jame nupieštais raudonais obuoliais, paklausė lygiai to paties klausimo. Kaip? Gražu? Neblogai, neblogai. Aišku, buvai ir gražiau nupiešęs. Nieko baisaus, nieko baisaus. Tuoj pataisysiu. Ir tuomet mes visi pamatėme, kaip Monkevičiaus veidas nusidažė raudonesne, nei jo pieštų obuolių spalva. Jis nepakeldamas žvilgsnio žiūrėjo į storus akvarelinos pirštus, kurie tarsi įsibrovėlė į svetimą teritoriją vogė ir nekojo jai nepriklausančius obuolius. Jis tiesiog stovėjo ir tylėjo. Tylėjo ir šypsojas, nors iš to šypsenos buvo galima suprasti, kad jisai galvoja kažką panašaus į... Suka, tu suka. Bet tada aš negirdėjau to riksmo ir nesupratau to šypsenos paslapties. Bet dabar tai aš suprantu ir man noris rėkti lygiai tą patį tekstą. Bet tada aš nieko nesakiau. Aš tiesiog stovėjau ir tylėjau. Bet juk aš galėjau nueiti į mokyklos kiemą, kur auga didelė obelis, ir prisirinkęs pilną pintinę obolių nueiti pas tą, storais pirštais, realizavusią savo svajonių moterį vardu akvarelina. Nueiti, smarkiai trenkus per rankiną, atverti duris ir pasakyti. Nu, ką tu? Šnapsas lašiniai. Kas gražesnio gyvenime? Papasakok, man labai įdomu. Iš kur tu žinai, kas gražu, kas negražu? Ai, tu su Pablo Picasso mėgi. Ir jis tau pasako, kas gražu, kas ne. Ne? O gal tavo draugė Mona Lisa, kuri tau vis pakužda apie gražiausias grožį ir negrožio madas? Irgi ne. Tai klausyk, gal tu praeitą savaitę su Rembrandtu bulvės kasėjai ir susėdė ant bulvekas ir diskutavot apie grožį? Irgi ne. Tai gal tu su Van Gogu grybaut savaitgaliais važinėjai į Varėną ir ten rinkdami savo grybukus diskutuojate apie grožio sąvoką? Irgi ne.
Tai iš kur tu tada žinai, kas gražu, kas negražu? Tavęs klausiu. O žinai ką? Akvarelina. Čia tu kalta. Tu kalta, kad Monkevičius netapo tokiu kaip Malevičius. Čia tu kalta, kad jis nemokėjo gražiai piešti. Čia tu kalta, kad jis nustojo piešti ir ėmė pūsti dulkes nuo veidrodžio. Čia tu kalta, kad vieną naktį jisai nupūtęs dulkes nuo veidrodžio, iššoko į didelę mašiną ir išvažiavo į svetimą garažą, kur pavogė 7 elektrinius grąžtus. Čia tu kalta, kad jisai paslėpė juos ir save miške. Čia tu kalta, kad paryčiais įrado visą šlapį ir sumušė taip, kad jų veidas tapo raudonesnis nei tie oboliai, kurios pasak tavęs. Jis galėjo nupiešti gražiau. Ar girdi tu? Picasso kekšė. Čia tu kalta, kad jam teko pasėdėti tame juodame kvadrate, kuris negalėjo piešti, nes neturėjo nei su kuo, nei ant ko. Čia tu kalta, kad vieną šaltą naktį jisai neapsiklojo su kaldra, o iš jo susisuko šaliką. Čia tu kalta, kad jo veidas nebe raudonas kaip tie oboliai. Čia tu kalta, kad jo veidas juodas kaip tas Malevičiaus kvadratas. Čia tu kalta, kad jis daugiau gyvenime nebeatvažiuos į klasės susitikimus. Nes ten su Pablo Picasso aptarinėja, kalta tu ar nekalta. Ir aš kaltas. Ir jie visi kalti. Kurie žiūrėjo, viską matė, bet tylėjo. Sustojusios aplink juodą kvadratą, tarsi bažnytinis choras ir juokiamės.
Iš jų purvino įdėgio juokiamės ir dėl to, jog to daryti negalima, mes stengiamės juoktis tyliai, nuleidę galvas, vaidindami, kad tas verksmas yra mūsų juoko priepulis. Tai matydama močiutė užsivesdavo dar didesnėm verksmo priepuliu, kas mums kėlė dar didesnį juoko priepuliu, mes juokiamės, o juoko ašaras rėdėjo mūsų skruostais mes. Mes juokiamės ir mums nerūpėjo tie septyni kraštai, tos iki kraujo nukramtytos lūpos ir tai, kad Monkevičius netapo Malevičiu, mes žinojame, kad jis pagaliau galės nusimti tos savo purvinus džinsus ir kad ir su Pablo Picasso kalbėtis, kad ir apie akvarelinos papus man. Ir taškui nebuvo skaudų, nes Monkevičius duso nuo tų dulkių laukose, duso, kol užduso. Reikės septynių savanorių. Ateikite, jeigu kas nori, tai praleiskite juos, gerai? Septynių savanorių. Septynių savanorių. Septynių savanorių. Paulina, vienas. Šešių savanorių. Puiku, praleiskite, kas nori. Dar keturių savanorių. Dar keturių savanorių. Aš tapau nemėgstu.
taško šokį. Tai buvo tai, kas privertė mano rudas akis sustingti. O dėl visko kalta buvo viena žuvytė, kuris stovėjo ir žiūrėjo pro langą į nemirksintį dangų. O, to tarpu taškas lyderiavo šokio aikštelėje. Visi buvo susikibę į taško vairuojamą traukinuką. Kipkinės, jis vežė į rūkyklą, nes žuvys norėjo būti ir išrūkytos. Jis jau sėjo smilkstančius pagaliukus ir prideginėjo viena po kitos, viena po kitos. Rodės taškas namo šiandien grįžt su medaliu ir geriausiam iškeriotojo diplomu. Šiandien taškas čia buvo akvariumo pramogų laureatas. Ačiū jums labai, paklokite. Pašvietė žieptuveliu vienam didžiagalviui žvejui iš kito kranto. Didžiagalviui žvejas priejo prie rūkančio taško ir paklausė. Ką čia mirksi? Ha! Štai jūs klausiu, kas mirksi? Kas, kas? Kas mirksi? Tada taškas prisiminė mūsų gimtojo liūno taisyklę numeris 1 ir numeris 2, kurios skamba maždaug taip. Jei matai, kad toj gausi į galvą, trenk pirmas. Jeigu didžiagalvis nenukrenta, tuomet bėg. Ir smarkiai užsimojas pasakė, kas, kas, Arvydas Sabonis ir trenkė. Tačiau didžiagalvis net nemirktelėjo. Žiūrint į jo veidą buvo galima nesunkiai suprasti, kad jam tėvas visą vaikystę į galvą skaldė malkas. Todėl jam neliko nieko kito, kaip tik prisiminti antrąją taisyklę ir jis pasileido bėgti. Jis spruko į priešingą pusę, nei buvau aš. Jis bėgo ir už savęs išgirdo tokį ūžesį, lyg būtų nuo medžio nukritęs visas širšio avilys. Tas avilys pavirto į 16 labai nesvetingų sportinių batų, kurie spardė į visas taško atidengtas kūno vietas, spardė ir užsimojo iš naujo, ir iš naujo, ir iš naujo. Jie spardė taip smarkiai, kad jie džinsai plyšo per kelius, jis valiojas ant dulkėtos žemės su šviesiai mėlynais džinsais, o džinsai plyšo per kelius, jie spardė ir spardė ir spardė. O to dar po aš? Akvariume stebėjau žuvytę, prie kurios vis dar nedrįsau prisiartinti. Mes buvome sujungti kažkokios nematomos jėgos, kuri privertė mane pamiršti viską. Ir dulkėtus veidrodžius ir kita žuvis. Ar tai, kad taškas kažkur jau ilgokai dingęs. Aš net pamiršau, jog turiu smegenis, kurios būtų atsakingos už logiškus sprendimus, aš tai pamiršau. Aš pamiršau ir padariau nelogišką įmą. Ėjimą, prastumdant visas žuvis ir visus didžiagalvius žvejus. Ėjimą pas ją. O taškas, tašką ir toliau spardė. Jis spardė, jis spardė, jis valdojosi ant dulkėtos žemės. O jį trankė, lyg buliai tranko per koridą matadorą. Jie trankė ir jo veidas buvo panašus į didelį, raudoną, perpjautą arbūzą. Jie trankė tol, kol jų kojos sulėtėjo ir netekusios jėgų sustojo. Ir būtent tą akimirką, taškas sukaupęs paskutinės jėgas, spruko tolyn. Jis bėgo į priešingą pusę, nei buvau aš. Išliaužė žemę, lyg sužeistas kareivis, paskui save palikdamas raudoną kilimą. Tolumoje jis išvydo langą, kuriame dega šviesa. Jis prišliaužė prie to lango ir sukaupęs paskutinės jėgas pradėjo belsti į jį. O to tarpu didžiagalviai žvejai trypė ir riaumojo iš pasitenkinimo, tarsi būtų sužvejoję didžiausią gyvenime laimikį. O aš stovėjau ir žiūrėjau, kaip toji žuvytė lėtai ir ramiai atsisuko. Jie atsisuko ir paklausė,
Kas tu? Ruso, tu? O jį tik šyptelio ir nieko neatsakė. O tu tarpu taškas? Pargriuvo prie to lango. Sargas nieko nematydamas tamsoje, apsisuko ir pajudėjo iš kambario, taip išjungdamas paskutinę šviesą. Taip taškas parkrito ant žemės ir ėmė drebėti. Iš baimės, skausmo ir vienatvės. Tuo metu akvariume pasikeitė viskas. Rankė muziką ir mirksinčias šviesas, keitė rami muzika ir nemirksintis apšvietimas. Aš stovėjau su savo žuvite, jį skendo mano glėbyje. Mes buvome sujungti kažkokios nematomos jėgos, kuri privertė mane pamiršti viską ir žuvis, ir dulkėtus veidrodžius. Žodžiu, mes stovėjome ir lingavome. Lingavome ir nemirksėjom. Nemirksėjo ir taškas. Jis buvo labai liūdnas. Jis liūdėjo dėl to, kad taip ir neįminė tos meilės ir pagarbos oazės formulės. Dabar jis verkė. Verkė, jo niekas negodė, niekam nerūpėjo. Jo ant žemės pabirė maži svogūnų gabaliukai. Jis verkė, kad taip ir nesužinos, kaip jausti tą jausmą. Dabar ten Mickevičius su Pablo Picasso kalbasi apie akvarelinius papus. Aš kas vedam makarenos pamokas. O aš plaukiu čia su savo žuvite. Aš pagaliau sužinojau formulę. Aš sužinojau, kaip rasti savo meilės ir pagarbos oazę, kurie trunka ne tik 6 valandas. Aš sužinojau formulę, kurią pritaikius viskas pasidaro paprasta šitam nepaprastam pasaulyje. Aš sužinojau, bet aš nežinau, kaip tai vardinti. Aš suprantu, ką jis reiškia, bet man tik įsižiojus ima ir susipainėjo visas raidės gerkliai. Aš galiu apskaičiuoti tangentą. Tačiau to žodžio man pasakyti nepavyks, nes aš jį neprisimenu. O gal niekada ir nežinojau, nes man jie niekas niekada nesakė. Tikėjau, kol sutikau tave. Bet mane ištiko amnezija. Aš negaliu atsiminti, bet galiu važiuoti grybauti su tomu tėvu. Nors žinau, kad jau pačio reikės ieškant po visą mišką. Bet kokiu durniu reikia būti, kad neprisiminti tokio paprasto žodžio? Mane ištiko amnezija. Aš atsimenu mamos isteriją dėl mirksinčios diskotekos. Atsimenu savo televizorių, dulkėtus veidrodžius, taško atverstą stalą, Mickevičiaus raudonus obolius, plyšusius džinsus, bet to žodžio aš negaliu atsiminti. Aš galiu padaryti bet ką. Išdažyti namus, išsiurbti mašiną, suvalgyti vakarykštį maistą, kad tu galėtum valgyti šiandien. Jei aplinkui imtų plaukyti kitus žuvis ir mane nevalingai suimtų noras žvejoti, aš galiu
važiuoti namo. Galiu nesakyti, kad vyrai geriau vairuoja už moteris. Aš galiu nuleisti tualeto dangtį, traukti tavo plaukus iš vonios. Tačiau tą žodžią man pasakyti nepavyks. Aš galiu padaryti bet ką, tik negaliu, nes aš pamiršiu. O gal niekada ir nežinojau, nes man jo niekas niekada nesakė. Iki kol sutikau tave. Epilogas. Praeitą naktį labai prastai miegojau ir sapnavau, kad pas mane atvažiuoja su mocu taškas su Bonkevičium. Jie atvažiavo su mocu ir pasakė. Ruso, tu gal jį panusia? Kokius aš tau 7 graštus pavogiau? Aš dievo bandžiau apgaut, kad 5 tu mane iškaziolinai. Radai, ką apgavinėt. Ir, Ruso, įsivaizduok. Vakar važiavau su mocu. Jėzų buvau pasisadinęs, šalmą buvau uždėjęs. Tai Monkevičius pagalvojo, tai taškas pagalvojo, kad su merga varinėjo. Ką? Tom apšėčiai ir vyru. Čainikas perkaito. Kas perkaito tokiu, pats sakė, Monkevičius, su kuo ten važinėjai, ne su Marija? Tau gal plytą pizdonulo per tą durną galvą. Ko tau pačiam pizdonulo? Kai grįšim, galėsim paprašyti Rembrandto, kad tau subintų galvą apviniotų. Kai grįšim, galėsim paprašyti Rembrandto, kad tau veidą baltais dažais perdažytų. Nes neatsiplauna tas tavo šūdo spalvos įdegis. Visi galvoja, kad čigonas bijo, kad nupizdinsi ką nors. Nu, pohu, kas ką galvoja. Aš juodas, tu raudonas, rusovo iš vis visas baltas, penkelinės prišykės stovi. Žvaigždūnė, artistė, to paskutiniai scenai galvau tikrai penkelinės prisižyksė. Jo, ką tu ten sakei kažkokią lygą, kažkokią amneziją? Kokiam čia amnezijom? Ką tu čia sergi amneziją kažkokią? Ruso, o ką tu ten sakei kažkokį jausmą? Kokį tu ten jausmą? Tai išmokit, davai, jausmą. Jo, išmokit, kaip ten, vardininkas, kilmininkas, jausmininkas. Vabalinkas. Gerai, Ruso, viskas, jau netrukdom, važiuosim, tu nepamiršk, išsiplauk trusikus gerai. Jo, Ruso, žiūrėk, davai, važiuoju, susibelsim. Ir jie atsisėdom mocam. Ir išvažiavo. Aš žiūrėjau į dangų, jie vis tolo, o dangus temo, ir viskas. Ir jeigu turit laiko, kam įdomu, galite pasilikti, galėsim pasišnekėti apie pjesę, kas ten gal norės paklausti, ar buvo tikra, ar ne tikra, ten kaip kas. Tai jeigu bus noro, tai tikrai grįžti. O šiaip labai ačiū. Labai smagu išsirgėti savo buvusių mokinių
sėkmės istorijas. Iš tikrųjų, mokėsi mūsų mokyklai. Ir aš manau, Raimundai, kad visai nesvarbu, kiek ten tų procentų surinkai. Daug svarbiau, kad tie procentai neužmušė noro, kad reikia teikti savo tikslo. Ir tu savo tikslo pasiekiai. Tikrai visų pavyzdys yra. Ir nemanau, kad mes mokyklai tavęs skriaudėm už tos. Taip, būtinai pasilikit diskusiją. Nes jį tikrai labai myli, mylėjo, džiaugiamės. Ir linkim tau visų kiriamą sėkmės. Ir žiūrėjus atvažiuoti dar ne vieną kartą. Šiandien važiavom su tavo jaunimo mokytą ir anoną, tai diskutavom. Tikriausiai mes esam pirmosios režisierės, kurias tau skiria vaidmenį. Peliuko, kur tu filosofavai apie... Ką mes jau sakėm, kai tam? Scenarijų reikia pasakyti. Scenarijų. Diskutavom apie... Buvo solucija ten, žaidimas atsimena tikriausiai. Tai va, džiaugiamės tuo, kad iš to peliuko, kur tau tai didis žmogus, ir darai gražius dalykus, kurie ateina į mūsų širdį. Ir linkim to visos sėkmės, draug, tą didelį darbą daryti. Ačiū. Raimundai, taip pat noriu tau padėkoti, kad sukūrėm šventę, kad ištraukėm visus iš namų, nuo tų pompų, nuo tų telefonų, nuo tų telefonų, nuo tų traktorių. Nuo tų traktorių, nuo tų rūpesčių, ačiū tau labai. Ta visa ta darba tavo, čia tau, pati jie vaidinimo. Gal galit karūkį atvežti? Rūsto. Nežinau, ką tausia. Bet jeigu būtų klasė, žinau čia. Aš noriu. Sakyčiau, ar nuėjo. Matai ten duris. Eki su plaukdantis. Ir tada ateidžiau. O šiaip tai septynetas tavo. Žinai, už ką? Ar ne? Esi žaunuolis. Užskaitavo konkursus, šiaip būčiau iš vis nebaigęs. Žaviuosi, žaviuosi ir vaikinėme kertę. Tai ačiū labai visiems. Tai kas dar turėsit noro grįžti, būtinai. Gerai? O šiaip geros sekmadienio.